Mes turim atvykusių ir iš Klaipėdos, ir iš Kauno, ir iš Šiaulių, iš Panevėžio, iš įvairių miestų ir miestelių. Visa Lietuva čia atsiuntė savo atstovus. Ir nesvarbu, dar kartą kartoju, kiek čia mūsų yra, bet už mūsų stovi mažiausiai 320 tūkstančių Lietuvos piliečių išreiškusių savo valią. Ir paplokime 320 tūkstančių parašų. Ir niekas neturi teisės jų išbrokuoti, pasakyti, kad kažkas tai blogai pasirašė, kreivai pasirašė, ar adresą netaip įrašė. Tai yra tautos valia, su tautos valia nepajokausiu. Pirmai kalbai kviečiu vieną pagrindinių šitos iniciatyvos koordinatorių, žmogų, kuris ne vienerius metus ruošiasi ir ruošia šitą iniciatyvą. Kviečiu Pranciškų Šliužą. Nuoširdus labas iš Kaišiadorių rajono Dainių kaimo, iš vieno iš kampelių Lietuvos, kuris brangus man kaip gimtinė, kaip ir kiekviena jūsų turėtų brangi būti Lietuva, nes Lietuva pirmiausiai yra kolektyvinė nuosavybė. Nors šis žodis gal jums skamba keistai, tačiau kai šitais visais mūsų keliais beinant aš išgirsdavau, kad aš neturiu žemės, man nusispjauti, tai aš tą žmogų visada pabandydavau dar paakinti, kad jis turi žemę. Lietuva jo žemė visa ir ne vienas lietuvis šiaip jau neturėtų pirkti savo lietuviško žemės, todėl, kad tai yra prigimtinė jo teisė čia gyventi. Ir aš labai noriu paginti čia susirinkusius ir ateityje visus, kad mes negi neprieštaraujame, tai čia nuolat visiems pateikiama, kad mes kovojame prieš užsieniečius. Pirmiausiai mes atstatome 47 konstitucijos straipsnį, kuris yra pakeistas taip, jog nebeliko mūsų prigimtinės teisės į žemę, miškus ir vandenis. Štai šis pirmasis reikalavimas ir mes giname savo prigimtinės teises. Todėl ir jūs, nešdami šią mintį toliau žmonėms, akcentuokite būtent tai, kad tai yra didžiausia visų amžių išdavystė, kurią padarė tam tikri asmenys štai tuose rūmuose. Ir jau prieš 10 metų ir nei vienas nei kiek nemirktelėjo, kad ši istorinė klaida būtų atitaisyta. Todėl mes tauta privalome atitaisyti tą klaidą patys. Ir mes tą padarėme, galima jau sakyti drąsiai, surinkdami gerokai daugiau nei 300 tūkstančių parašų. Bet Julius čia sako, už mūsų stovi aš skaičiuoju ne mažiau kaip 500 000, todėl kad galybė žmonių paprasčiausiai negalėjo dar pasirašyti, nors labai to norėjo, neturėjo su savimi to nelemto dokumento numerio ir dėl kitų priežasčių. Dėl informacinės baisios blokados dalis žmonių nežinojo visiškai apie mūsų šį siekį. Mes dirbome išskirtinai baisiomis informacinės blokados sąlygomis. Ir jeigu kas nors, aš atsiprašau šiek tiek aišku televizijų ir radijų veikėjų, jie įrankiai turbūt tam tikrų asmenų ir jiems nebuvo leista domėtis mūsų iniciatyva, per 3 mėnesius ne viena televizijos ir radijos stotis rimtai nepažvelgė į mūsų darbą ir nekonstatavo, jog sambrūzdis Lietuvoje yra nemažas. Todėl, mėlėjai, mes ir taip padarėme mažą stebuklą kartu suėję ir aš labai kviečiu susitelkti dar rimtesniam darbui, todėl kad šiame etape ruošiamės eiti 2 keliais. Bandyti, ko gero, šiandien iniciatyvinė grupė po mitingo renkasi ir bandysime, ko gero, vieną teisminį būdą ginčyti tuos neesminius parašų nukreipimus, kad jie būtų užskaityti.
Ir antruoju būdu be abejo ruošimės vykdyti vyriausios rinkimų komisijos išvadą, kuri leido atstatyti, patikslinti be maž 8000 padarytų neesminių klaidų. Todėl negalutiniais duomenimis sausio 4 dieną aš labai primiktinai visus kviesiu į Kauno sporto halę, bent jau šiaip dabar yra toks sumanimas. Ir štai toje Kauno sporto galėje dabar jau mes tikrai turėsime kažkuriuos lapus, ar iš kompiuterį ištrauktus, ar originalius, su esamomis klaidomis. Ir turėsime eiti per visą Lietuvą, atrasti tuos 8000 žmonių, kurie vėl savo ranka atitaisys tam tikrus duomenis. Įrašys tikslesnė gimimo vietą, tai yra gyvenamąją vietą ir tikslesnė gimimo datą. Du pagrindiniai kliuviniai, kurie mums nurodyti taisyti. Na, ten vienas kitas bus dėl dokumento. Todėl laukia 2 savaičių įtemptas darbas, dar ir laukimas tam, kad būtų realizuota visiškai mūsų teisė, tautos valia, įvykdyti referendumą. Tuo pačiu čia, man atrodo, Zigmas, mes ir kreipsitės ir į Seimą, kad Seimas juk iš esmės pritarė, jog referendumui organizuoti pakanka 200 tūkstančių parašų. Toks jų buvo sutarimas. Mes tą ribą viršijome gerokai prie baisiausių brokavimų. Taip, kad jeigu Seimas mūsų būtų padorus, jis šiandien pat galėtų jau rinktis ir skelbti referendumą, nes toks reikalavimas akivaizdus. Ir tokio, dar kartą primenu, aukšto skaičiaus parašų nėra ne vienoje mums žinomoje pasaulio šalyje.